viskas gerai varo. Jisai senai važiuoja. Ir su karbonu važiuoja. Tai ne mes miškiniai. Nu, kaip jauties? Blet, juodai, ne. Nieko, aš nebuvo, aš turiu pagavo. Ant priekio? Ant priekio veik? Ant priekio ledis? Nu, jį išmetė, jis dar kad išmetė. Neperžiūrė, po to viską. Thank you.
O, kaip gerai.